Šį kartą parodysime jums, kaip galite atsikratyti senojo žmogaus, tai yra senojo savęs, ego. Pirma, tai yra psichinio žmogaus su sena vizija. Apsivilkti nauju žmogumi, tai yra dvasiniu žmogumi, su nauja vizija bei nauju pasaulio matymu. Kad įgytumėte naują ir tikrą viziją, turite anuliuoti dabartinį mąstymo bei vertinimo būdą. Ir kaip tai padaryti, paklausite. Tai yra kartuoti frazes, sentencijas. Tai yra pirma. Pateiksime jas keturias. Viskam, ką matau, aš pats suteikiu prasmę. Antra. Šios mintys nieko nereiškia. Jos yra vien tik toliau esančių dalykų šešėliai, kurie apsunkina mano paties mąstymą. Trečia. Sprendžiu aš. Esu susirūpinęs, nepatenkintas, supykęs ir taip toliau. Nes matau tai, ko čia nėra. Ir ketvirta. Matau vien praeitį. Nematau nieko, kaip kas yra ir kaip yra dabar iš tikrųjų. Aš matau tai, ką matau. Esu priešais nesuprantamą slėpinį.